6, 5, 4, 3, 2, 1. Startas. Starto ruošiasi numeris 104, Valdas Fontavičius. Eik tu na. Dabra be prakolo eina ir, kaip sakant, lenkia mane. Tai toks ir gyvenimas vėl apikia. Tai kaip žmogui nesikeik dabar? Turit kamerą gal? O. O, geležinis. Piu, piu. Ką tik sumontavau antrą ir puh. Tai pizda padangas. Jaučiu, kad jo. Ne, bet nėra ten tokia didelė skilės, nu, bauratas aš. Mažytė. Mažydė, tai kiek, kur šone? Tai duodam tavo ratą, tu važiuok.